Labą dieną, su jumis kovo 22 dienos žinios. Šiandien šalies vadovės Dalios Grybauskaitės kvietimu į Lietuvą atvyko Latvijos prezidentas Andris Bėrzinis. Susitikime, kuris vyko Panevėžio rajone Bistrampolio dvare, Lietuvos ir Latvijos vadovai aptarė bendradarbiavimą, stiprinant Baltijos šalių energetinį saugumą, Baltijos valstybių integraciją į ES energetikos rinką. Taip pat aptartas ir Lietuvos bei Latvijos pasirengimas šių metų gegužę Čikagoje vyksiančiam NATO viršūnių susitikimui. Banko Snoras administratorius Neilas Kuperis po 3 valandų pokalbio su bankrotą tyriančia Seimo laikinąją komisiją pareiškė, kad jo komandai skirti 60 milijonų litų panaudoti tikslingai. Šią sumą, pasak administratoriaus, sudaro ir banko išlaikymo išlaidos, tarp jų algos darbuotojams. Neilas Kuperis sakė, kad banko turtas bus išparduodamas tik po kreditorių susirinkimo, kuriam jis pateiks išsame ataskaitą apie turto atgavimo galimybes. Šiandien Seb banko prezidento patarėjas Gitanas Nausėda pristatė šio banko leidinį Lietuvos makroekonomikos apžvalga. Pristatyme finansų analitikas aptarė naujausius pasaulio ūkio pokyčius ir pateikė 2012-2013 metų makroekonomikos rodiklių prognozes. Yra tam tikri objektyvūs makroekonominiai rodikliai, kurie rodo dėja, kad esame 2006-2007 metais kažkur gyvename dabar. Tai yra BVP vienam gyventojui, tai yra namūkių vartojimas vienam gyventojui, realus darbo užmokestis, kas turbūt yra svarbiausias Lietuvos žmonėm rodiklis, tai yra 2006 metų lygio. Na, yra taip, kaip yra, bet tai nereiškia, kad mes pagal savo nuotaikas arba pagal savo asmeninės patirtis gyvename blogiau. Aš neatsakyčiau įmonių lygių, jeigu mes vertintume. Konvergencija vyko visus šitos metus ir net per globalinę krizę mūsų įmonės padarė labai daug, kad taptų panašesnėmis į, sakykime, analogiškas vakarų Europos įmonės. Vilniaus miesto savivaldybės taryba pritarė viešosios įstaigos Vilnius Vežas steigimui, kuri teiks gyventojams ir miesto svečiams taksi paslaugas. Iniciatyvos autorius Vilniaus meras Artūras Zuokas aiškina, jog visuose taksi automobiliuose su įdiegta navigacinė sistema keleiviai kviečiantis taksi iš karto žinos, kiek už kelionę turės sumokėti. Bus užtikrintos ir kokybiškos keleivių aptarnavimo sąlygos, taksi vairuotojai dirbs legaliai bei mokės visus mokesčius į valstybės biudžetą. Savivaldybė jau yra įsteigusi taksi dispečerinę. Taksi vairuotojus galima išsikviesti trumpuoju numeriu 1450. Taksi keleivius veža 1 lito 80 centų tarifu, įsėdimo mokestis 2 litai. Šiandien Vilniuje startuoja jau 13-asis mados ir kultūros festivalis Mados infekcija. 3 dienas vykstančiame renginyje žiūrovai galės išvysti tiek jaunus, tiek žinomus mados dizainerius. Šių metų akcentas – šiaurės šalių dizainas, tad renginyje savo kolekcijas demonstruos Norvegijos, Suomijos kūrėjai. Negalėsintis aplankyti renginio turės galimybę stebėti tiesioginę jo transliaciją internetu adresu www.sena.lt, kurią rengia 5 TV komanda. Na, o dabar sporto naujienos. Bulgarijoje vykstančiame 13-ame Europos vyrų šachmatų čempionate abu Lietuvos atstovai Tomas Laurušas ir Šarūnas Šulskis patyrė nesėkmes. Laurušas pralaimėjo Rusijos atstovui Aleksandrui Rachmanovui, o Šulskis nusileido izraeliečiui Avitalui Boručovskiui. Sensacingai pasibaigė Baltijos krepšinio lygos elito diviziono ketvirtfinalio pirmasis mačas, kuriame Kauno Žalgirio ekipa svečiuose 85-97 nusileido Prienų Rūdupio krepšininkams ir serijoje iki 2 pergalių atsilieka 0-1 rezultatu. Daugiausiai taškų nugalėtojams įmetė Gintaras Kadžiulis 22, o Paulius Jankūnas žalgiriečiams pelnė 17. Naktį iš ketvirtadienio į penktadienį laikysis 3 laipsnių šiluma, o rytdieną džiugins net 11 laipsnių šiluma bei pagaliau apnikusiame danguje pasirodžiusi saulė. Geros jums dienos, dėkoju už dėmesį ir iki pasimatymo.